kurioje norime informuoti apie teismui perduodamą vieną iš garsiausių finansinių ekonominių bylų, kurią vadiname Snoro byla. Šiandien spaudos konferencijoje dalyvauja Generalinės prokuratūros organizuotų nusikaltimų ir korupcijos tyrimo departamento prokuroras Darius Penkevičius bei finansinių nusikaltimų tyrimo tarnybos specialiųjų užduočių valdybos viršininkas Robert Šadenec. Prokurorė, prašom. Labą dieną dar kartą. Noriu Jūs informuoti, kad šiandien yra surašytas kaltinamasis aktas baudžiamojoje byloje dėl Snoro banko buvusių vadovų ir akcininkų veiksmų, dėl galimai didelės vertės banko turtas pasisavinimo, turto iššvaistimo ir kitų nusikalstamų veikų, dėl kurių nustatyta padaryta turtinė žala siekia beveik 500 000 000 eurų. Taigi šiandien ši baudžiamoji byla bus perduota Vilniaus apygardos teismui nagrinėjimui. Kaip žinia, kaltinamieji šioje byloje pasislėpė nuo ikiteisminio tyrimo ir teismo, vyko net 4 metus Londone jų ekstradicijos byla Lietuvai. Tenka pažymėti, kad Jungtinės karalystės oficialios institucijos teismai pilnai patenkino Lietuvos Respublikos generalinės prokuratūros prašymus ir išdavė kaltinamuosius Lietuvai pagal visas nusikalstamas veikas, dėl kurių buvo prašoma Europos arešto orderiuose. Vienok kaltinamieji pabėgo į Rusijos federaciją, kurioje slapstosi iki šiol ir Lietuvai nėra pasiekiami. Tai beje sunkino iki teisminio tyrimo eigą ir trikdėje, tačiau buvo priimtos baudžiamo įstatymo pataisos, kurios įgalino pabaigti šį tyrimą, perduoti bylą teismui ir nagrinėti ją teisme kaltinamiesiems nedalyvaujant, tai yra už akių. Byloje surinkta tikrai pakankamai daug duomenų, kuriais grindžiamas kaltinimas. Ir esame dėkingi už tai, už tuos duomenis užsienio savo partneriams, prokuratūroms, užsienio kolegoms, policijai, Eurojustui, užsienio reikalų ministerijai, be kurių pagalbos tikrai nebūtų galima surinkti tiek byloje įrodymų ir pateikti juos teismui. Juolab, kad šioje byloje ištirtos finansinės daugiapakopės operacijos buvo vykdomos per užsienio bankus, bankos noras korespondentus bankus ir šią informaciją buvo svarbu gauti iš užsienio valstybių. Ir tik tai užsienio kolegų dėka mes ją turime. Dėl to bylos apimtis yra didelė. Ją sudaro 517 tomų medžiagos. Prie jos yra pridėtos ir elektroninės laikmenos, kaip atskiri dokumentai ir duomenys. Kaip matot, kaltinamasis aktas sudaro dar 3 tomus medžiagos. Tai yra pakankamai didelė apimtis. Siekiant užtikrinti civilinio ieškinio reikalavimus ir galima turto konfiskavimą byloje uždėti areštai kaltinamųjų ir su jais susijusių asmenų turtams tiek Lietuvoje, tiek užsienio valstybėse maždaug 230 milijonų eurų sumai. Norime Jums ir šiandien vaizdžiai parodyti schemoje, kokios apimties ir dydžio darbas buvo atliktas, bet ši schema tai yra ne visos bylos schema, tai yra tik vienų operacijų atliktų per vieną Šveicarijos banką duomenys, kurie patvirtina, tuos duomenys patvirtina byloje surinkti konkretus įrodymai, konkretus skaičiai, specialistų išvados. Kaip pavyzdį, tik galiu pasakyti, kad viena iš nustatytų finansinių pervedimo turto operacijų sudaro net 74 milijonus eurų, tai yra vienas mygtuko paspaudimas, leido turtą pervesti į asmeninės arba susijusias asmenų sąskaitas užsienio valstybėse. Detaliau galbūt papasakos be abejo mano kolega Robert Šadenec. Labą dieną visiems. Iš tikrųjų verta pasidžiaugti, kad toks didelis darbas yra padarytas. Iš tikrųjų buvo labai sudėtinga byla. Tas tyrimas pareikalavo labai daug mūsų pastangų. Labai mes esam dėkingi už labai glaudų bendradarbiavimą su prokuratūra. Iš tikrųjų tas darbas toksai privertė mus susijimti, būti kaip vienas kumštis ir iš tikrųjų pasiektas rezultatas labai mus džiugina.
Pati apimtis, kaip ir minėjo prokuroras, 517 tomų medžiagos, neskaitant kaltinamojo akto ir kitų dokumentų, jau parodo, kad tas tyrimas buvo sudėtingas, pareikalavo daug mūsų pajėgų. Ir kalbant apie skaičius, pavyzdžiui, galiu paminėti tokius dalykus, kad buvo kreiptasi į užsienio valstybę su prašymais atlikti tam tikrus veiksmus, surinkti tam tikrus įrodymus užsienyje virš 200 kartų. 200 prašymų buvo pateikta užsienio valstybėms ir kolegos tikrai irgi labai prisidėjo prie mūsų tyrimo, atlikdami veiksmus užsienio valstybėse. Pačiame tyrime buvo apklausta virš 90 liudytojų, kurie dauguma iš tikrųjų paliudėjo ir davė teisingus parodymus, kaip mes manom ir manome, kad ta informacija bus paviešinta ir teisme. Tas viskas leido mums pasiekti rezultatą, kurį turime šiandien. Taip pat tyrime buvo atlikta 12 ūkinės finansinės veiklos tyrimų, bendradarbiaujant su Lietuvos banko specialistais. Buvo atlikti 7 tyrimai, kas liečia skaitmeninės kažkokias laikmenas, kompiuterius ir kitus dalykus buvo tirta. Byla iš tikrųjų galėtų būti kaip geras pavyzdys bendradarbiavimo, nes prisidėjo ir kitos institucijos, buvo daug bendradarbiauta su užsienio Lietuvos ambasadomis užsienyje. Labai glaudžiai dirbama su Interpolu, Europolu, Egmonto grupe, Karin. Taip pat Lietuvos institucijos įsitraukė labai stipriai. Lietuvos bankas, jo indėlis iš tikrųjų yra irgi labai didelis šitoje byloje. Lietuvos policija padėjo mums bendradarbiauti ir su užsieniu, ir sutikė pagalbą byloje. Aktyviai teikė dar užsienio reikalų ministerija, finansų ministerija ir kitos institucijos. Taip pat labai verta pažymėti ir tokį dalyką, kad žala byloje nustatyta yra beveik 500 milijonų eurų ir didesnį dalį tų pinigų, 220 milijonų eurų, mes nustatėme buvimo vietą ir šiuo metu byloje yra pribota. Tai leidžia tikėtis, kad ateityje didesnė dalis to žalos bus atlyginta toj byloje. Tyrimo sudėtingumas taip pat pasireiškia ir tom, kad faktiškai dauguma tų dokumentų buvo gauta užsienio kalbomis, vertėjų paslaugos buvo labai, labai gausiai šitoj byloje naudojama jų padėjimas ir panašiai. Kalbant apie patį mechanizmą, kažkaip nesinori labai viešinti ant tų duomenų, viskas paaiškės teisme, bet pasakysiu, kad yra dvi pagrindinės kryptis. Viena kryptis tai buvo susijusi su turto pasisavinimu, atliekant pavedimus, kurių sumas iš tikrųjų buvo įspūdingas, kaip ir minėjo prokuroras, 74 milijonai, čia buvo didžiausias iš jų vienu mygtuko paspaudimu. Tačiau buvo dar ir kita dalis, buvo dar turto iššvaistimas, atliekant machinacijos su banko turtu. Visa šitas mes manome, kad turime pakankamai duomenų surinkę, kad pagrįsti šitas nusikalstamas veikas, todėl yra priimti tokie sprendimai. Ačiū. Keliems asmenims ir tam pareikšti tarimai ir kokie? Byloje pareikšti tarimai dviems asmenims, tai yra Antonovui ir Baranauskui. Dėl nusikalstamų veikų, kaip minėjau, turto pasisavinimo, išvaistimo, nusikalstamo bankroto, apgaulingos buhalterinės apskaitos vedimo, dokumentų klastojimo, nusikalstamų būdų įgyto turto legalizavimo. Ir piknaudžiavimo tarnybą. Ar jums žinoma šiuo metu Antonovo ir Baranausko buvimo vieta ir ar tiesa, kad Antonovas lyg tai buvo patekęs į Rusijos teisėsaugos taip pat akiratį, gal gali čia tiek plačiau apie tai? Mums žinoma tik tai tiek, kiek iš esmės turbūt žinoma panašiai ir jums. Tai yra taip, iš viešosios informacijos mes žinome, kad Antonovas buvo patekęs į Rusijos teisėsaugos pareigūno akiratį, vyko ten procesas, tačiau mes apie tokius procesus nesam informacijos gavę oficialiai iš Rusijos federacijos prokuratūros, o daugiau konkrečiai, kur jie gyvena Rusijos federacijoje, nu, mes tam tikrą informaciją turime, bet konkretikos, nu, ne. Bet kažkokie atsakymai iš Rusijos esat gavę ar ne? Kažkokie, nežinau, ką jie sako, ką jie rašo. Rusija neišduoda savo piliečių, o taip pat ir kito kaltinamojo. Ir atsakymai yra tokie, kad informacija, kurią jie gali suteikti
Lietuvai, tai yra pažeis Rusijos federacijos įstatymus ir jie tokios informacijos teikti negali. Kitaip sakant, jie pateikė mums neigiamą atsakymą ir daugiau informacijos nekonkretino. Kaip dabar yra su jų, ar jos atstovaujančių, subjektų kreipimasis į tarptautinę arbitražą dėl ginčo su Lietuva? Kaip šitas dalykas dabar reaguojamas? Iš tiesų, šiuo metu vyksta tam tikri procesai, apie kuriuos jūs klausiate, ir Lietuva rengiasi jiems. Ir yra atitinkamos pasamdytos ir advokatų kontoros, Lietuva samdo jas tam, kad tinkamai atstovauti Lietuvai šiuose procesuose. Nenorėčiau juos dar labai detalizuoti jų, jie yra dar tik tai pradinėje stadijoje, bet kai tik tai kažkas daugiau paaiškės, galėtumėm daugiau papasakot, bet šiuo metu dar jie realiai nėra prasidėję. Kokios jų pilietybės? Vienas, kaip suprantu, yra Rusijos pilietis, o kaip dėl kito? Kito pilietybė irgi yra Lietuvos. Mes neturime duomenų, kad būtų atsisakęs pilietybės šis asmuo. Tai vieno yra Rusijos, kito Lietuvos Respublikos. Ar tiesiog įgyvinėjai su jumis kažkaip tai bendrauja, ar kažkokia tai vyksta? Neatsakymą ne Rusijos, o grinai. Gynėjai atlieka savo pareigas, kurias jiems nustato baudžiamo proceso kodeksas, tai iš tikrųjų jie ir susipažino su bylos medžiaga, gavo visus reikiamus dokumentus ir tas bendravimas yra tik tai procesinis. Kažkokio kitokio bendravimo nėra. Užsiminęs apie vertėjų paslaugas, tai kiek jie vertėjai kainavo 80 milijonų? Turbūt sumos aš tik iš tikrųjų neįvardinsiu, bet galiu pasakyti, kad faktiškai didesnė dalis dokumentų buvo verčiama ir šiuo metu yra bydžiloji medžiagoje ir originalus dokumentai yra vertimas iš jų. Ta suma tikrai yra ženkli, bet jos tiksliai įvardinti aš negaliu. Tai yra tikrai didelės sumos. Kuri šalis labiausiai padėjo jums daugiausiai pagalbą? Pasverti tą pagalbą yra sunku, nes kiekviena šalis prisidėjo įrodymų grandinėje, be kurios nebūtų vientiso vaizdo. Be abejo, dėkingi Šveicarijos konfederacijos prokuratūrai, kuri pateikė esminius dokumentus, tikrai, nes per jos bankus, ne vieną banką vyko finansinės operacijos, taip pat ir Austrija, Liuksemburgas, kitos šalis, Latvijos Respublika. Galėčiau vardinti tikrai jų daug, ne vieną ir ne dvi ir ne tris, nes be vienos šalies pagalbos mes negalėtumėm matyti viso vaizdo byloje ir visos įrodymų grandinės. Kiek grėsia kaltinamiesiems pripažinti? Be abejo, kalties klausimas spręs teismas pagal nusikalstamas veikas, dėl kurių pareikšti kaltinimai yra numatyta didžiausia laisvės atėmimo bausmė 10 metų pagal tuo metu galiojusi baudžiamo kodekso straipsnį. Kiti straipsniai numato šiek tiek švelnesnės bausmės, bet šie klausimai yra teismo prerogatyvoje. Jūs paminėjote, kad žala, tikitės, kad didžioji dalis jos bus atstatyta, gal tačiau pakomentuoti, kaip yra? Šiuo metu baudžiamoji byloje yra taikomas laikinas nuosavybės teisės apribojimas į turtą, kurio vertė yra virš 230 milijonų eurų ir mes manome, kad esant apkaltinamajam nuosprendžiui, ta dalis turto, į ją bus galima nukreipti išieškojimą ir automatiškai tie pinigai papuls atgal į Snorą, į banką Snoras, bankroto administratoriui. Ar tas turtas Lietuvoje ar plačiau pasklydęs Europoje? Geografija to turto yra labai plati, iš tikrųjų tas turtas yra ir Jungtinėje karalystėje, ir Latvijoje, ir daugelį kitų valstybių. Galiu paminėti Liuksemburgas, Šveicarija, Austrija, Ukraina, Prancūzija, Kostarika, Liuksemburgas. Ta prasme, labai plačiai ta geografija yra. Tai daugiausia reikalavimas turtas, kokia forma? Labai įvairus tas turtas yra. Tai daugumo yra nekilnojamas turtas, prabangus automobiliai, motociklai, akcijos. Labai įvairus jisai.
Viena iš pagrindinių krypčių tyrimo ir buvo tuo metu, kai jau mes paaiškėjo tos nusikalstamos veikas ir buvo pradėtas, to turto paieška ir stengiamasis jį sulaikyti, apriboti nuosavybę į jį, tam, kad ateityje mes galėtume tikėtis iš pareikšto civilinio ieškinio, išieškojimo civilinio ieškinio naudai. Taip. Čia iš pusės milijardo, 120 milijonų, likusi dalis? Likusi dalis, iš tikrųjų, mes jos nepasiekė, mes matome, kaip jūs ir matote tas vat, visas schemas, tai yra pinigų judėjimo schemas ir mes matom, kur tie pinigai judėjo, tiesiog šiuo metu to turto jau nėra. O kur jis man? Sunku atsakyti, kur jis yra, tačiau to tyrimo metu nebuvo to nustatyta ir iš esmės, kad būtų, iš esmės tas darbas buvo atliekamas ir to turto yra šiandienai tiek, kiek mes jo nustatėm ir kiek į kurį mes galim taikyti nelaikiną nuosavybės teisių apribojimą. Be abejo, nu, mes suprantam, kad to žalos nėra, bet reikia suprasti, kad tas nusikalstamos veikos irgi trūko pakankamai ilgą laiką ir per tą laiką tas turtas buvo tiesiog sunaudotas, jisai pakeitė savo pavidalą, perėjo kitiem asmenim ir panašiai. Klausimų nėra. Dėkoju jums visiems už skirtą laiką ir dėmesį. Gražios popietės. Dėkui.